kaip išsiskyrė Usūra? Usūritka. Pasakysiu, žinot, kad ir jinai, žinai, žinotumą. Bet jinai ten kažkur 2-3 savaitės verkė, ne? O čia tavo iniciatyva buvo? Ne, ne, jinai pabėgo pas nekokios reputacijos seniausios profesijos atstovę. Man toks buvo šokas, aš visą drebėt pradėjau, kruočiai, nuėjau ten į dušą, tralelę, žinot, ir važiavau su kita susitikti. Netoli Vileikos jau buvo tokie kamščiai, žinot, ir per Ruskį radiją tokią liūdną muzoną pradėjo leisti. Ašus pradėjo bėgti iš niekur nieko, visas veidas šlapės. Visas veidas šlapės, pekin, bet patikrina. Negalėjau niekaip suvaldyti. Čia tikrai buvo meilė, žinot. Tu padaugo mane. Susitikau su kita mergina, pradėjau su ja būti ir daugiau nebeverkiau. O jinai verkė 2-3 savaitės. O aš daugiau pačiau vieną kartą, tai bam, kaip pramušė, kručiau šis. Stoviu kamštį visi, žiūriu, veidė šlapės. Ta mergina žiūrė, dėkinga, padėjo, vapščiau užsimiršo, daugiau vapščiau, net nelabai ir galvojau apie. Būčiau taip kentėjęs be jos, man.